grįžtame praeitį juodą, kaip plastikas spalvė šalia. Atrodo, per kūnai nurimo, bet gaudžia dvejonė pusli. Nekeiki plastingo likimo, jei liksi stovėti nuo šaly. Mėlių žventiškiai ir svečiai, mėlių mūsų kultūros centro svečiai, labą vakarą ir labai labai džiaugiamės matydami šitą salę šiandien. Beveik. Reiškia, jūs iš tikrųjų esat nebejingi mūsų pačių likimui. Tai yra Lietuvai.